Ankstesnėme video rodžiau, kaip nuo savo MTD traktoriuko nuėmiau seną supuvusią deką, nulupau senus epoksidinius lopus, gaminau savo metalinius, lanksčiau virinau, pjausčiau, vėl lanksčiau virinau. Atsibodo virinti elektrodais, tai važiavau pas draugą, kuris turi kempą ir man padėjo. Tada parsivežiau namo su tokiom neapdirbtom siūlėm, tada ilgai ir nuobodžiai šlifavau siūlės, tikrai ilgai. Ir gavusi va štai tokia suvirinta, tvirta, be skylių deka, tikrai gana neblogai atrodanti, bet va čia viduryje yra dar likusių rūdžių ir kitose nepakeistose vietose, o kitoje pusėje liko senų dažų, po kuriais taip pat yra rūdžių. Taigi dabar užsiimsiu senų dažų pašalinimu ir visiškai pilnai negrįžtamai panaikinsiu rūdis nuo senų paviršių. Pradedam nuo dažų. Naudoju va štai tokį dažų nuėmėją. Kažkada seniai anksčiau naudojau tepamą, bet tai buvo seniai. Jis baisiai smirdėjo ir buvo nelabai jau toks efektyvus. Šitas purškiamas labai patogu naudoti. Nelabai stipraus kvapo, stengiuosi pripurkšti visus kampelius, plyšius, netgi ten, kur atrodo ir nėra tų dažų, bet jei liks senų dažų, jie trukdys pašalinti rūdis. Jeigu taip putoja, tai gal veikia? Po 15 minučių bandau krapštyti, bet dar nelabai. O po valandos tai jau visai neblogai, tik kai nelygus paviršiai, tai išpakliuoti kliūna. Po gana ilgo krapštinėjimo paėmiau kampinį šlifuoklį su vėliniu šepečiu ir perėjau per visus paviršius dar kartą. Dabar jau aš patenkintas, viskas švaru. Radau tokį vyruką ir jo YouTube kanalą Beyond Ballistics, kuriame jisai labai įdomiai ir puikiai pasakoja, kaip pašalinti rūdis. Jis atliko daugybę bandymų ir pasigamino tirpalą prilygstantį amerikietiškam e-vaporas. Man įdomiausia buvo receptai, ingredientų proporcijos. Labai rekomenduoju apsilankyti jo kanale ir peržiūrėti šį video apie rūdžių šalinimą. Nuorodą įdėsiu aprašyme apačioje. Iš šito skydo nuo senos spintos gaminu vonią dekai pamerkti į tirpalą. Paruošiu pagrindą, tada pagal dekos formą pasižymiu, kokia turi būti pagrindo forma. Gavosi va toks netaisyklingas septynkampis. Tada nupjaustau tai, kas nereikalinga, palieku tik tai tą gryną formą. Iš drožlių plokštės skydų likučių padarau šonus. Šonus prisuku prie dugno ir susuku tarpusavyje. Pritrūko va vieno gabaliuko. Ir vonia baigta. Įkeliu deką pasimatuoti, kaip jai tinka naujoji vonia. Ankštoka, vos telpa, bet telpa. Tarpai minimalus, kad kuo mažiau reikėtų tirpalo. Aišku, ta vonia tokia, kokia yra dabar, netinka skysčiams laikyti, todėl įtiesiu polietileninę plėvelę. Plėvelė turi būti iš vientiso gabalo ir aišku, be jokių skylučių. Stengiuosi ją kažkaip tvarkingai įkloti, kad nebūtų bereikalingų raukšlių. Vonia paruošta, galutinai įtupdau ten deką. Sunku, kai taip įsispraudė. Bet dar yra biški laisvumo. Gaminsime tirpalą. Gavau tokį siuntinį. Čia citrinos rūgštis. 5 kilogramai. Natrio karbonatas 2 kilogramai. Gaminsime 50 litrų tirpalo. Karšto vandens pripilu į kubilą, bet tik 20 litrų. Vaigi čia. Jeigu 20 litrų, tai 2 kilogramai citrinos rūgšties. Supilu. Gerai išmaišau, kad visiškai ištirptų. Tada imu natrio karbonatą. Į 20 litrų pilsiu 800 gramų natrio karbonato, o 200 gramų liks kitam kartui. O va čia va pati įdomioji dalis. Chemija. Magic. Reakcija vyksta gana intensyviai ir aš iš pradžių šiek tiek nedrąsiai pilu tą natrio karbonatą. Po to pilu biški drąsiau. Smagiai putoja.
Gerai viską išmaišau. Supilu visą 800 gramų normą. Galutinai išmaišau, kad ištirptų. Reakcija sustoja. Ir tada įpilu kažkiek indų ploviklio. Nežinau, iš kur aš jį gavau. Nobody knows. How would I know? Į litrą reikia kelių lašų, tai aš įpilu va štai tiek. Vėl viską gerai išmaišau ir dabar pirma porcija tirpalo paruošta. Planuoju, kad man reikės iš viso 50 litrų, o čia yra 20. Supilu į vonę ant tos surūdijusios dekos. Prasideda gydymas. Aišku, nepakanka to įpilto kiekio, tai ruošiu naują 20 litrų porciją ir kaip nepasidžiaugti tuo putojimu ir šnipštimu. Gražumėlis. Vonioj dabar jau 40 litrų, bet dar aukščiausiai iškilusios dalis neapsemtos. Ruošiu paskutinius 10 litrų. Supilu į vonę, pamaišau, nežinau kam. Pastumdau putas. Ligonis gydomas mirkimu. Džiaugiuosi, kad man neblogai pavyko apskaičiuoti, kiek to tirpalo reikia. 50 litrų kaip tik. Viskas apsemta, tik ausys kyšo. Na ir dabar laukiame pusantros paros. Praėjo apie 40 valandų. Atsargiai iškeliu tą deką iš tirpalo. Nuvarvinu, kažkaip nepatogu čia laikyti. Įstatau į kubilą, kad neprivarvinčiau čia visur. Didžioji dauguma rūdžių ištirpo, liko tos vietos, kur buvo jų storiausia. Nelabai daug. Rūdys pasidarė purios, pirštų patrynus praskysta. Išnešęs į lauką nuskalauju, nuplaunu tekančiu vandeniu ir rezultatas tikrai neblogas. Beveik visur baltas metalas išskyrus kelis žydinėlius rūdžių. Na ir ten, kur naujas metalas, ne visur ištirpo juoda oksido plėvelė. Pašveičiu tas likusias rūdžių dėmeles. Dar kartą nuplaunu tekančiu vandeniu. Ir kitą pusę taip pat. O kad viskas būtų tobula, planuoju dar pamirkyti kokią parą laiko. Bet avarija, mano vonė teka, prakiuro, matyt, bekilnodamas kažkur pradūriau plėvelę. Skubiai bandau išsiurbti tirpalą, kad neišbėgtų. Pirmą kartą naudoju šitą siurbliuką. Patinka jis man. Fainas. Na, norėjau, kad būtų tobula, bet bus ir taip labai neblogai. Planavau surūdijusias vietas nutepti rūdžių surišėjų, bet realiai gavosi taip, kad nutepiau visą. Čia mano klaida, nereikėjo jo viso tepti, bet yra kaip yra. Kitą dieną, kai jau visiškai išdžiūvo rūdžių rišiklis, visą deką planuoju nudažyti 2 komponentų epoksidiniu gruntu. Gerai išmaišau. Gal užteks tiek. Įpilu kietiklio iš akies. Tikrai tiksliai tiek, kiek reikia. Dažau teptuku, nes gruntas tirštas, garaže vėsoka, tai purkšti nesinori. Na ir va štai kaip gavosi. Žiauriai man patinka. Abi pusės patinka. Kuo dažysiu ant viršaus, ogi tuo, ką turiu garaže. Likučiais. Biški sukietėja.
sudžiūvę. Bet ten tik stora plėvė ant viršaus. Va, ištraukiau ir nuo tos plėvės dar kiek dažų nuėmiau. Nudažiau nemažą plotą. Kažin, kiek čia man tų dažų užteks. O užteko tik vienai pusiai, teks pirkti naujus. Teptuką supakuoju į maišelį, kad nesukietėtų. Ir į parduotuvę. Va tai, ko man reikia. Šito noriu, antracito spalvos. Palauk, ar čia tikrai antracitas? Rudas. Tai imu tikrai antracitą. Antracitas. Tikrai antracitas. Grįžęs apverčiu dėką kitą pusę, pastatau ant ausų. Na ir kaip atrodo tas antracitas? Gal ir neblogai, tik tai dengia sunkiai. Teks dažyti dar kartą ar kelis kartus. Kaip džiūsta dažai nuobodu žiūrėti, tai ir nerodysiu, o jūs toli nepabėkite. Kitas video apie guolių keitimą ir kaip atgal viską surinkau.